Sveiki, su jumis tiesiogiai laida 2+. Šiandien yra gegužės 23 diena 2023 metų. Tie, kurie mus seka, matė šios dienos anonsą. Todėl daug ir nesiplėsim. Jis atrodo maždaug taip. Ir skamba tai. Milijonierius Landsbergis ir jo komanda kviečia pačiulpti. Ir kokios kyla iš to rizikos. Būtent apie tai mes šiandien ir pasikalbėsime plačiau, stengsimės nenukrypti, kadangi valstybėje specialiai daromas chaosas. Kokios to priežastys, kam to reikia? Na, turbūt kažkam tikrai labai reikia. Taip pat nematau, kad dar būtų prisijungęs Lietuvos gyventojų pasipriešinimo okupacijai centro vadas Eduardas Vaitkus. Greičiausiai jis nusprendė šiandien šiek tiek nusnausti. Ainis Petkus šalia manęs netoliese sėdi, viskas tvarkoja, tai ką. Taigi, grįžtam prie publikacijos, milijonierius Landsbergis ir jo komanda kviečia pačiulpti. Kokios kyla rizikos? Taip vadinasi straipsnis, skiltyje, ekspertai EU skiltyje XXXBBZ. Ką šios raidės reiškia, turbūt jums aiškinti nereikia. Taigi aš pacituosiu. Iš esmės, Lietuvos komikas Olegas Šurajevas aiškių praktinių pavyzdžių parodė, kad atėjus į Seimą, reiškia ir į bet kurias kitas valstybinės institucijas, viešai galima siūlyti pačiulpti vyriškos lyties organą, kuris dažniausiai būna tarp kojų. Įsitikinus, kad toks minis siūlymas apžioti lytinį organą ir jį čiulpti didžiai daliai visuomenės yra priimtinas, tame tarp ir Seimo nariam buvo priimtinas, žmonių partija su jos jaunuoju lyderiu, milijonieriumi Gabrieliu Landsbergiu, nesustoju, primenu, Landsbergis milijonierius, tai yra vienas turtingiausių Seimo narių, nes tai yra verslininkas, labai verslus žmogus. Ir dabar jau visi Lietuvos gyventojai, nesantis žmonių partijoje ir Landsbergių bendruomenės gretose, kviečiami netiesioginė, bet daug stipresnė perkeltinė prasme čiulpti didžiulį ir riebų Landsbergių lytinį organą. Toks tai pastebėjimas apie minėtos bendruomenės inicijuojamus priešlaikinius Seimo rinkimus. Viskas logiška. Tiesa, yra nedidelė rizika, kad piktoki gyventojai, na, runkeliai, patvariniai ir panašios atmatos, gali minėtą Landsbergių lytinį organą bečiulpiant ir nukasti. Tačiau, kaip gerai žino jaunojo milijonieriaus senelis, Lietuvos prezidentas Vytautas Landsbergis, kas nerizikuoja, tas ne tik šampano negeria, bet kartais net paprasto mineralinio negauna. Na ir būtent apie tai mes šiandien pasikalbėsime laidoje 2+. Prašau į sceną įvežti mano kolegas. Sveiki, Aini, ir sveiki, Eduardai. Taigi, pradžiai Ainiui suteikiu žodį, kadangi jis arčiau negu Eduardas Vaitkus, o Eduardas Vaitkus sėdi Kaune. Mes žinom, koks korumpuotas miestas yra Kaunas, kur gatvės užlyginamos korupcija po žemę visą tenai. Taigi, Aini. Labadiena. Taigi, o šitoj vietoj, kas atskleidė galutinai mums šitą viziją, šiandien ačiū Alfai, Alfa LT. Mat galit pažiūrėti visiškai šviesias transmis. G. Landsbergis atsakomybė dėl naujosios vyriausybės permeta prezidentui. Va jums gerbėmė ir tikslas pagrindinis, kad atsistatydinus dabartiniai vyriausybei, naujojo ministrų kabineto formavimas bus prezidento Gitano Nausėdos rankose, mėlėjai. Va, taigi šitas straipsnis atspindi pilną ir, kaip sakant, aksiominį reiškinį. Jūs turit pamatyti, kad socialdemokratai, kurių reitingai, va čia dienai, čia yra paskutinis straipsnis apie reitingus, yra parodytas kovo 24, tai aš čia nesiknisau, bet maždaug taip, kad pademonstruoti, ką aš noriu pasakyti. Kad visi, kas šiai dienai lipa viršun ir patenka į Seimą, kaip ir socialdemokratai ar konservatoriai nebijo. Įdomiausia tai, kad Skvernelis, bus pamatysit, pasisakė prieš, čia yra paradoksas, bet labiausiai bijo Laisvės partija ir liberalai su Gentvilu, kuriem buvo akibrokštas, ir jie šį dienai neperžengs pagal paskutinius duomenus kartelės ir nebepaklius į Seimą. Taigi, grįžtant prie šito straipsnio, kad Landsbergis permeta visos vyriausybės dabar bėdas, jeigu jūs matot krizinę situaciją prezidentui, mes iš tos prizmės ir pažiūrėsim. Esmė yra ta, kad tokioj situacijai, kai vyksta šalia karas,
Ir kai tas karas gali persikelti ir į mūsų teritoriją, kurioje gyvename, ir labai aišku ženklai yra, ir apie tai daug kas kalbėjo, čia nereikia kartotis, ne metas rimtiem politikam kalbėti, kaip dabar ten kokia tvarka, kaip mes pasistumdysim, ir kaip čia mums pasiseks, kas ten teisus, nelabai teisus. Nu, turbūt kiekvienas supranta ir ten sėdintis, kad dėl pieštuko ar trintuko ar per daug užsipilto kūro, kaip sakant, nemoraliai įsisavintų kanceliarinių ir kitų politikam skirtų lėšų, negriūna nei vyriausybės, nei ten Seimai turi siekti prieš laikinių rinkimų. Visa tai yra nesąmonė. Ką aš noriu pasakyti? Bet jeigu tie skverneliai, bet kas Seime, kurie turi nors kažkokią politinį jėgą, pradėtų kalbėti iš esmės, mes gyvenam ne tais laikais, kai viskas ramu, lėsi Europos Sąjungos pinigai, visur yra taika, vagiama daug, bet ir žmonės šiaip ne taip dar kažką tenai gali. Dabar visai kitas laikas. Ir jeigu tie žmonės nemato, kas vyksta dabar, vat pasižiūrėję į simbolį tą jaunąjį anuką milijonierių Gabrielių Landsbergį, jeigu dar nemato ir jie toliau žaidžia tos žaidimus, atleiskite, man asmeniškai tai visiškai nepakeliui, dabar man atrodo atvirkščiai ateina metas, kai iš visų, jie bent turi žinoti, iš jų visų bus pareikalauta atsakomybės. Ir šiais laikais, šiais globaliais tokiais laikais, interneto laikais ir taip toliau, jie neturės galimybės niekur pasislėpti, kaip kažkada slėpėsi nacijai tenai Lotino Amerikoje ar Jungtinėse valstybėse. Jokių šansų nebus. Jie tą žinutę turi gauti žmonių. Ir mūsų misija, kaip aš suprantu, apie tai kalbėti ir sakyti, nes tai, ką mes sakom, negali būti, koks karas. Tiesą sakant, būtina apie tai kalbėti, nes situacija su kiekviena diena prastesnė, o jų veiksmai, karšlygiški veiksmai, vat Landsberginių, Gabrieliaus, jis dabar kaip pagrindinis simbolis, tas bahurėlis, reiškia, tas milijonierius, tas verslininkas, rodo, kad uoliai vykdomos instrukcijos, uoliai vykdomos komandos ir reikia iki tam tikro laiko X įvykdyti tos planus. Kitaip šeimininkas bus nepatenkintas ir turės problemų, taip labai jau labai švelniai kalbant. Aš noriu pasakyti, gal ar vykusi analogija ar ne, čia dabar Landsbergis nori pasakyti. Pavyzdžiui, visi žino, kas yra Elonas Muskas. Tai ten Teslos, raketos skraido, kosmosas, ten Marsas jau perskirstas 6 kartų, bet aš noriu ką pasakyti. Tai dabar jisai sako, kad Elono Musko milžiniškai korporacijoje pagavo kelis buhalterius vagiančius, ateina ir sako, taip, valdyba, visa valdyba, ten milijonieriai, multikai kažkokie superiniai, taip, šast, jūs reikia perinkt, o šiaip tai jūs Elonui Muskui interpeliaciją turėtum padaryti. Va, kalbama buhalteriniam lygmenį. Šiaip Šimonytė ir yra buhalterė. Todėl, kad jinai yra tik prižiūrė. Yra buhalterė turbūt. Taip, jinai prižiūri, kad visi pinigai teisingai išeitų iš Lietuvos ir centrinis bankas su visais šitais veikėjais irgi taip pat. Tai aš noriu dabar pasakyti, tai, kad tu palėti iš Teodrių yra šeimininkas, bus nepatenkintas, ko jam reikia. Žiūrėkit, mėlėjai, viena iš didžiausių korupcijų yra Ukraina ir beje Lietuva. Kodėl plaunami per konfederacijas ir visi šitie pinigėliai taip dalinami? Ogi todėl, kad būtent gerai instrukcijas, kad vykdytų, jie turi būti ypatingai paskendę, jam leido daryti viską. O dabar ateina metas skusti pelną ir šeimininkai sako taip. Metas atsiskaityti. Ateik, ateik, visi sako taip. Čia vat, tie, kurie siūlė, dabar jūs tą darysit procesą mums. Nes mato, čiulpimo procesas yra uždaras cikle. Nes jeigu tu galvoji, kad kažkam siūlai, tie kažkas ateina aukštesni ir sako, dabar tai vat, visi pagal tas socialinių, kaip ten ta, socialinių laiptelių principą. Kas kam? Tai vat, ir aš noriu toliau tęsti, kadangi mes matysim šitą spaudimą šeimininko ir kaip Landsbergis, iš tikrųjų noriu atkreipti dėmesį, ką sakė daktaras, nušvitosiojo Lietuvos sąžinės pamokslininko, o dabar dialogą su žiniasklaida. O be to, aš tikrai turiu kepurę iki žemės nulenkti. Šitoj, va dabar, kaip sakant, kur uždavinėjo klausimus Seime, nusilenksiu žurnalistam. Ant tiek košė, kad net mekeno ir strigo Landsbergis. Nes tokie klausimai buvo. Taip, kad paklausom, būkit malonus. Trumpai labai. Jūsų partneriai nepalaiko tos idėjos, kur jūs gausite 85 balsus?
Žiūrėkit, neturi Landsbergis gauti 85 balsų. Čia turi Seimas apsispręsti, ar jo paties, ar kaip Seimo, kaip institucijos skaidrumo standartai atitinka keliamus vyriausybei. Taigi, čia pirmas epizodas, aš trumpais tokiais perbėgsiu, vėlgi, jis visur tik vieną repliką. Skaidrumo standartas, ar mes atitinkam? Ir ne Landsbergiu reikia, nors vienoje replikoje parodysiu perlą, raziną, tokią riebę, ką jis pasakė, kam reikalingi 85 balsai. Taip kad skaidrumo standartas nušvitusioje, daktare, jūs girdėjot? Taip, taip. Taip kad sakau, bandom atvažiuoti, man yra tiesiog noriu akcentuoti į puikias replikas, kaip žurnalistai ištraukia jį ant tokios nušvitusiojo kalbos. Prašom. Ir tada, jeigu visi randa kažkokį bendrą sutarimą, kurkoja, tada politinė sistema išsivalo, jinai susitvarko, pasiskelbia naujas taisykles ir juda kažkokiu būdu į priekį. Jeigu nepadaro, tada mes paliekam tokio tada klausimo, kad yra kažkokia tai hierarchija, sakau, kur vat, vieniem yra taikomi standartai, kitiem yra netaikomi standartai, dėl vienų ten mes galim dabar būti griežti ir pasakyti, kad jūs privalote ten trauktis, atstatydinti. Klausimas yra, pavyzdžiui, ar atstatydinus iš ministro galima būti Seimo nariu ar ne? Taip, kad naujų standartų aprašą, ką tik jūs girdėjot, tai yra vieniem taikoma, kitiem net. Palaukit, gerbėmieji, būkit geri. Apart Butkevičiaus, kurį Landsbergis personaliai už ten kažkokius tai, ne, pasodino į kalėjimą, aš daugiau standartų negirdėjau, kad būtų pritaikyti. Vat aš labai įdomu, ne, daktarė? Aš čia vieną pasiūlymą Seimui, va taip ekspromptu. Taigi, toj pat susirinkę, kadangi esate, rytoj priimkit naują įstatymą. Kad visi tie susitepę Seimo nariai, savivaldybių ir taip toliau, 5 metus negali būti renkami jokiose pareigose. Tik 5 metus. Visi. Genialu. Ir tikrai sąžiningas apsivalymas. Genialu. Taip, apsivalysite. Visi negali būti. Taip. Taip, o kai aš girdžiu, vat, kai šitas milijonierius jaunuolis, labai geras verslininkas Gabrielius Landsbergis, dar Lietuvos diplomatijos vadovas, Jėzų, Lietuvos diplomatijos vadovas, tai yra antras žmogus valstybė, tai vienas pagrindinių žmonių, vat, šitas bachūras, kai jisai sako, na, varydamas savo, turbūt senelis pamokė demagogiją, politinę, sistema, vat, kai įsivalys, tada mes ten taip kitaip. Tai aš galiu pasakyti, kada Lietuvoje politinė ta sistema įsivalys. Kai įvyks masiniai areštai ir absoliuti turto konfiskacija tam tikriem asmenim. Taip. Vat tada politinė sistema įsivalys, kai visi pirštų galės rodyti ir lankyti kaip muziejų jos kolonijose, jie nekalėjime sėdės. Jie dirbs kolonijose visuomeniai naudingą darbą ir apie tai bus sukurtas dokumentinis filmas. Bet žinot, aš šitoje vietoje norėčiau priminti independensas, skaidrumo etalonas. Ir kai buvo pritaikyta ta apsivalymo, apsišvarinimo politika ir kai buvo visiems vienodai pagal atlygį padalinti milijonai tikriausiai, taip? Kas kiek įdėjo į tiek pasijėmė? O kai energetikoje vyko paradoksai ir kiti stebuklai, kaip tenai? Aš tik noriu priminti, nes aš dabar nesakysiu, gerbiami mėly žiūrovai, kokie vadinamieji tinklai prekybos dalyvavo kokių skirstomųjų elektros tinklų prichvatizacijai ir po to gražinimui valstybės. Ir kai jie tos dešimtis milijonų, kur turėjo investuoti į pačius tinklus ir jos renovuoti, investavo į savo prekybos tinklų plėtrą, o nurašė kaip į tinklų atnaujinimą, renovaciją. O po to gražino kaip nuostolių valstybė ir viskas buvo sukompensuota su pseudo investicijam. Ir pas mus dabar elektros tinklai ant griūties ribos beveik, kur išsidėvėjimas 90-100%. Buvo viskas pagal sąžinę apsivalyta. Taip, ir tą temą mes galėtume kalbėti jo, labai, ir labai daug, ja, bet grįžkime ja, prie esminės temos. Kiek metų jau putos nuo dokumentų rodymo virsta, kiek jinai visko parodė. Nebuvo apsivalymo. Nebuvo. Taigi, nereikėjo, dar mažai dar buvo. Atsiprašau, daktarė, prabudimas tik nunai taip, prabudimas. Va, dabar, gerai, dabar. Paklausom šito va, tą cirko labai gilu, žinokit. Ar taikomite patys standartą, ar jau, ar Seimo nariam yra viskas kaip ir turkoja?
reiškia, ten neturi, neturi čia. Aš ne, neturiu atsakymą. Kada atsistatydins vyriausybė, nes nu, pirmoji pirinkimų suprantė. Premjerė atsakė. Nu, kodėl jūs sakot, nebus. Nu, tai gerai, bet kada, kada yra jūsų deadline'as? Premjerė pasakė. O NATO samito, kodėl kad NATO samito negali patrauktis, jeigu nebenorit? Ką reiškia nebenorit? Nu gerai, norit, bet negalit. Žiūrėkit, žiūrėkit, aš gerbdamas jūs atsakinėju klausimus be tokio, be vinių pavadinkim, ar ne? Nu tai jeigu... Todėl, kad NATO samitas yra svarbus valstybės uždavinys ir mano vertinimu yra svarbu, kad NATO samito metu nebūtų keliama klausimų dėl to, ar valstybė turi na, visus pilnus įgaliojimus turinčią vyriausybę. Pone Landsbergi, kaip pakeis Lietuvos vaizdą ir įtaką NATO samite, jeigu ten bus laikini ant lagaminų sudėtų sėdintis ministrai? Tai tokia tikrai nebus. Ta pažadu. Tai jau yra. Kodėl? Nu, jis jau Ne. Aš negaliu neįsiterpti. Įsiterp iš karto. Kai aš klausau šito bahūro, tai aš turiu šitam verslininkui, milijonieriui, aš jam turiu patarimą. Nekalbėti reikia, nieko nedaryti. Pirmas, Gabrieliau, atsistatydini. Pirmas atsistatydini, vieto tavęs paskirkit šitą Liną Linkevičių. Jis tas pačias visas balabaikas sukalbės ten per tą NATO samitą. Taip, pirmas atsistatydink ir parodyk pavyzdį. Va taip, nieko nelaukęs, neįmanoma, kadangi irgi prisidirbė su kanceliariniam, turbūt irgi pieštuką esi nusipirkęs. Atsistatydink, parodyk pavyzdį. Nepadarysi šito? Žinau, kad nepadarysi, nes šeimininkas irgi taip neleistau pasielgti. Dirbti reikia darbą iki galo ir kokybiškai. O komanda jūsų dirbo darbą ne iki galo kokybiškai. Todėl dabar ceitnotas, dega viskas. Ne tik Vilniui gatvės dobėtas reikia skubiai užtaisyti, ant tiek daug vagėt, bet ir kitus reikalus reikia patvarkyti. Karas. Gerai, tu pasakėjai, karas reikalauja sprendimų čia ir dabar, o ne komitetų posėdžių tarybų susirinkimų ir taip toliau. Iš karto reikia sprendimų. Nepasiruošta. Bet jūs girdit melą milžinišką ir šito veidą besikeičianti. Žurnalistai nuostabūs. Sako, taigi ministra ant lagaminų sėdi. Jį, kodėl? Kas? Ne viskas gerai. Kaip tai? Taigi Šimonytė pasakė, kad traukiasi ir išeina. O čia prie NATO vaizduos, kad viskas stabilu. Būtent. Suprantat, tai yra, jie dirbtinai nori sukelti šitą chaosą, susitarę jau ir gavę instrukcijas, kaip rudenį dėliosis tą karo mašiną. Ir jis sėdi pats meluoja ir jį taip priremė, kad jis nusišnekėjo ant kiekvieno posūkio. Nebus. Taigi jau jų nėra, sako. Nes jau de facto jų nėra. Jau visi atsistatydino iš principo. Pareiškimas tai yra. Bet jie provokuoja tautą, kad jiems duotų mandatą šitą leis daryti. Va, kokio cirko. Taigi tikslas, jūs tauta dabar. Socialiniuose tinkluose. Ir iš visų jūs tauta pati kalta esat. Jo. Vapšia tauta. Jūs gerinkot. Taip, jūs gerinkot. Jie skaidrus. O mes, vat, esam neskaidrus. Tai čia ir čia, daktarė, aš nežinau, kaip šitas medicininis principas vadinasi, kai čia jūs juos išrinkot, bet jūs kalti, kad ar jūs neprižiūrėjot, bet čia jūsų kaltė, bet jie dabar turi prisimti, būti skaidrus prieš jūs ir tą kaltumo prezumpciją. Vat. Ir parodyti, kad jūs esat neskaidrus. Visi. Ir net žurnalistai, kurie tokius klausimus užduoda. Nu, jūs nepadorus, nu. Taip. Taip, kad prieš NATO mes būsim stabilus, tris gatves išasfaltavę, o po to žiūrėsim kaip į karą. Taip, klausom cirko toliau, palaukit čia, oi. Vis dar klausimas taip toliau. Tai yra klausimas, kaip šita valstybė gyvens toliau. Ir kokius standartus jinai, arba ko jinai reikalaus iš savo politikų. Tas yra daroma, noriu pabrėžti, kad lygiai dabar ir prezidimo sprendime, tai yra numeris pirmas punktas, sisteminiai pakeitimai. Ir tiek, kiek nuo manęs priklausys, šitas Seimas, bet... Op, dabar kartoju, girdėkit, klausykit dar, ne, gražinkit operatorą, išklausykit frazę genelę. Kurio tas sisteminiai pakeitimai. Ir tiek, kiek nuo manęs priklausys, šitas Seimas... Va, atraminė frazė. Staiga atsiranda Lietuvoj standartai, kurie yra nušvitę ir nebega. Ir tiek, kiek nuo manęs priklausys šitas Seimas.
O čia yra raktinė. Ačiū. Jis jau teisė senelio vaidmenį. Jo. Šitas vat raktinė frazė, ačiū žurnalistams, merginoms rankas bučiuoju, kurios taip jį išpurtė ir išdraskė. Mano šitas Seimas, kiek aš. Bet aš noriu priminti klapčiukams, kurie dabar gyvena paradigmoj, kad jie turėjo vadinamas partinės piramidėtės. Ten finansiniai interesai, kažkokie tai, kažkas stumė į Seimuką, jie turėjo viltį, jie bėgo į rinkimus, dalino lapelius, jie kilo tais karjeros laiptais. O dabar jie sako, 85 mano, kurie parašys, pasirašys, kad Seimas turi numest ant prezidento rinkimus priešlaikinius, tai yra tie 85, kurie jau susitarė su Landsbergiais, kad tikrai paklius į Seimą, nes jie padės mygtuką. Jau su socdemus, visai sutarė. O palaukit, a ką kitiems daryti? Gentviliukams, laisviečiams, laisvinamiečiams, ten visiems kitiems. O be to, palauk, tai ir Landsbergių bendruomeniai, ir socdemų yra kiti, kurie nori pakilti karjerų. Ten kokia Laisvės partija, viskas, amen, kiek jie žmogaus teisių tų dalykų neįgyvendino, ir narkotikų, ir visų kitų panašių, dar nespėjo padaryti, dar metai buvo lykę, kad jie... O ten už nugaro sako, mesgi padarysim, mes norim irgi Seimą. A čia sako, stop stajai. Mes jau susitarėm, kurie paklius. Tai yra visa šiai dienai, kurie dabar jie palaukė, tai rinkimai, jeigu bus, jūs visi bėgiosite vardan jų, kad jie patektų į Seimą, dvipartinė sistema. O jūs kur busit? Oi, daktare, čia tiek daug raminamųjų vaistų reikės išrašyti. Oi. Hamletas ir sakė, būti ar nebūti. Va dabar ir galvoja, būti ar nebūti. Taigi, aš laukiu Gabrieliaus Landsbergio atsistatydimo. Pirmas, va taip turi padėti atsistatydinimo pareiškimą. Ir 5 metus, kaip pasiūlė Eduardas Vaitkus, net neprieiti iki to. Aišku, po to ten teisėsaugą suras ten, kur reikia. Da, gerai, jeigu baigiam anekdotais, tai važiuojam. Kitaip, bet aš visada keliau klausimą, o ką daryti kitiem? Ką daryti kitiem? Tikėtis, kad jūs, pirmiausia, jūs, Tapinas, neteis, nepaklaus klausimų, nes toks yra lūkestis Seime. Čia yra pagrindinis lūkestis. Kad aš būsiu kraštinis ir žinokit, jūs pavargsit anksčiau, negu ateisit iki manęs su tokiu klausimu. Čia yra diskusija, vat už šitų durų, vat tokia jinai vyksta. Taip. Kad jūs tapasio, užteks šiukžinėlės, užteks skaistės. Jie bus paukoti ir viskas, ir visi išeis vos vasaros atostogų. Galbūt taip ir bus, aš nežinau, aš negaliu. Taip, Gabrielį Landsbergį, taip ir bus visi išeis atostogų. Bet žinot, ką sako? Aš tai, bahūrai, hebra, mes piramidė, toj vadinamoj, kuri antikonstitucinė vadinai partija ir partiniai sąrašai, aš tai numeris pirmas, pas mane viskas gerai. O tie visi sako, jūs tik... Pas mus neteikit, nepaklaudu, ten visi kiti žinot, Seimo nariai, atsiprašau. Tai va, tik pas juos neteikit, jiegi bijo. To, kad jie bijo iš tikrųjų tautos tie, kad jūs net neįsivaizduojat. Ir jis ir sako, jie visi manęs ir klaus, aš surikiuosiu visus kaip reikia toje vadinamojo partijų naujam sąraše. Mano Seimas, jis ką tik pasakė. Visi pasiruošę dar. Aš pasiruošęs, važiuojam. Bet jie yra keliami kiekvienam žmogui, kuris praeina pro tas duris, praeina pro čia ir tikisi išvengti jūsų kamerų ir jūsų klausimų. Mano labai labai didelis klausimas, kiek ten žmonių tada tu liks šitoj salėje. Ir dėl to aš siūlau, kad gal mes visi išeinam pas rinkėjus ir paklausim rinkėjų, ką jis apie visą dalyką mano? Va. Girdėjo, tai čia aš yra... Jo, daktarė, bet čia yra pagrindinis... Man labai patiko. Jo, pagrindinis šantažo instrumentas. Jo, genialiai. Jis vienintelis skaidrus. Jis vienintelis. Nu, jūs jau turėjot suprasti. O visi kiti pasislėpę. Ne, mato ten yra... Mato, daktarė, čia yra... Jis pasakė, aš irgi neturiu čekiukų, bet aš, kaip jūs sakot, toks skaidrus. Bet aš ir... ne, jis nušvito. Taip. O aš pasakysiu, tai peršoksiu į kitą operą, kažkada esu minėjęs, vis tik tai, koks neįtikėtinai žiaurus yra Lietuvos prezidentas Vytautas Landsbergis, kuris savo anūką įstūmė į tokią padėtį. Nu, vis tiek, visų senelį kažkoks gerumo būna visada toks, nu, kažkaip senelį. O šitas, reiškia, mūsų prezidentas, nu, tikras prezidentas, jis, reiškia, įstūmė. Aš prisimenu tą vaikiną, tą milijonierių dabar, milijonierių, kai jisai tapo Europos parlamento nariu ir buvo pokalbis, ten keli papuolė į tą Europos parlamentą ir su dviem buvo pokalbis ir kalbėjo tas žurnalistas Edmundas Jakilaitis.
tai jis net nekalbino pradžiai Gabrieliaus Landsbergio. Landsbergis sėdėjo kaip vaikutis. Nu, toks, ta prasme, nu ką klausiu, viskas aišku, pasirūpinta, prastumtas ir taip toliau. Lygiai taip pat, kaip jisai tapo šituo Lietuvos diplomatijos vadovu. Senelis trenkė kumščiu, nors jogi neturėjo skirti, net kalbos buvo, jisai džiaugia, sakė, aš vadovausiu frakcijai, nes nieks nenorėjo. Ir dabar šitas žmogus, jisai traukė tiesioginę to žodžio prasme, aš tą pabrėšiu ir pabrėšiu, į karą. Nes jo funkcija tokia yra šito beprovė. Kad anas jau senas Lietuvos prezidentas, nu tai natūralu, garbus amžius ten jau. Jis mokytojas. Jisai jau kalba tenai su tam tikrais dalykais. Tačiau šitas vaikinas, jisai turi žinoti, kad na, tam tikrais atvejais žmonės turi atmintį. Ir kai nedaug dieve senelio kažkada neliks, na tai... Tikrai žmonės visą tai, kas pridaryta, neužmirš. Juk mes iš vis dabar net nebekalbam apie mega vagystės, apie mega aferas, apie mega apgavystės, apie skurdinimą, apie griūvančius tiltus nekalbam, apie klaikius kelius. Atvažiuokit į Vilnių, kauniečiai, pavažinėkit gatvėse. Apie tai mes nekalbam. Bet vertėtų apie tai kalbėti. Ir šitie žmonės turėtų žinoti, kad tai užmiršta nebus. Tas užprogramuotas reikalas yra. Ir jeigu šiandien pas juos yra visi galios įrankiai, nu viską jie kontroliuoja, pinigus, jėgos struktūras ir taip toliau, prokuratūra totaliai korumpuota dirbančia, būtent šitai šeiminai bendraja to žodžio prasme, tai tas nebus užmiršta. Nu, pasaulis keičiasi, aš tik tiek noriu pasakyti. Todėl protingiausia būtų Gabrieliui atsistatydinti. Traukiniai važiuoja labai retai, bet per Kauną, į Lenkiją ir ten. Nežinoma kryptim. Tai būtų geriausias sprendimas. Nes iš jų turtas, aš net nebejoju, kad bus konfiskuotas. Kitaip tiesiog neįmanoma. O jie dirbs kolonijoje. Tie, kurie čia pasiliks, dar nevėlų bėgs. Dabar kitas pasisakymas bus trumpas Gentvilo. Manau, kad jis, va tai, ką tu pasakė viešai politinę diplomatinę kalbą. Vat paklausykite. Dabar netikėtas išpolis ne tik prieš mane, anonimiškai, prieš 52 ar suprask prieš 138 Seimo narius, kurie yra naudoja parlamentinės išmokas transporto išlaidoms karantino metu. Tai noriu pasakyti, aš iš tikrųjų esu įsiutęs, kai šitai pažeidžiamas nekaltumo prezumpcijos principas ir užmetama kolektyvinė atsakomybė ir reikalaujami priimti politiniai sprendimai su niekuo nesitarus. Tai noriu pasakyti, net ir konservatorių partijos pirmininkas nėra nei teisėjas, nei prokuroras. Ir todėl aš ginsiu savo garbę ir orumą, kol kas neteisinėmis priemonėmis, o reikalaudamas, kad Gabrielius Landsbergis pateiktų duomenis apie mano nepagristai arba neteisėtai gautas kanceliarinės išmokas savivaldybėje, arba neteisėtai ir nepagristai gautas parlamentinės išmokas degalams karantino metu. Aš nieko neturiu įrodinėti, niekas niekada man nemetė jokių šešėlių ir Gabrielius Landsbergis iki birželio pirmos dienos turi viešai paskelbti mano duomenis apie neteisėtai ar nepagristai gautas lėšas. Nuostabiai išsakyti tavo žodžiai čia diplomatinė jų muštinių lauke, tačiau mes suprantam, pasikartosime li žodžiai, kad įdinga ten sistema finansų ir taip toliau. Mes šitą šnekėjom, pasikartosiu antrą kartą, atsiprašau. Bet jisai šiai dienai, vat Gentvilas su prispausta uodega pasakė teisybę. Nieks nežinojo šitos aferos, bet dabar suprato, kur tempia. Bet aš Gentvilui noriu iš tikrųjų irgi pasiūst linkėjimą tik tiek, kad prašau labai ne tik savo rumą gimti šiai dienai ir frakcijos, bet prašau prisiminti Lietuvą, kurią stumė į karą. Ir čia nesibaigs vat, kažkokius čekiukais. Kaltumo prezumpcija bus, nes Lietuva kare dalyvauti negali, nes nėra dėl ko. Va čia yra pirmas momentas. Ir prašau dar kartą, Gentvilas čia pasakė nuostabiai. Landsbergis, kas jis toks? Prokuroras ar kas? Gabrielius Landsbergis yra milijonieris, bahuriukas, jam senelis padėjo. Bet supranti, jisai pasakė, jis apeliuoja ten 80 kažkiek ar 100, kuriam mesti kaltinimai ir savivaldybių. Ir apie ką jūs kalbate? Tokia sistema, jinai buvo buhalterinės reikšmės, jinai nėra valstybės santvarkos dabar griovimo ir į chaoso metimo.
Išsiaiškinkit, vat kaip gerai daktaras pasakė, visus atsistatydinkit 5 metams. Bet čia Gentvilas priminė kertinę frazę, iš esmės tą pamatą, jeigu taip galima pasakyti, ant ko stovi Lietuva, tai yra tas kozeris Landsbergių, visada naudotas ir iki šiol naudojamas kozeris, tai yra kolektyvinė atsakomybė. Kolektyvinė atsakomybė, kai daroma afera, tai kalta visa vyriausybė, nėra kraštinio. Yra mega aferose yra kolektyvinė atsakomybė. Nu, ką tu iš kolektyvo paimsi? Kolektyvas didelis, kaip sakoma. Kolegialis sprendimo būdas. Tai tokie dalykai be abejo ateities Lietuvoje, jeigu Lietuva ten galvos apie savo ateitį, tokių dalykų iš vis būti negali. Visada ir visur yra tik asmeninė atsakomybė ir jokia nekolektyvinė atsakomybė, tik asmeninė atsakomybė. Ir va ta kolektyvinė atsakomybė yra viena didžiausių bėdų, čia jau dešimtmečiais jinai klesti. Ta kolektyvinė atsakomybė reiškia, jokios atsakomybės niekas niekada. Viskas galima. Neturi. Taip, būtent. Čia kaip tave nuteisė, ane, žurnalistiko etikos komisija. Palaukit. Visus mes dabar, kadangi pasikartosiu, juridika, finansai jau priklauso ekspertų ir mes pabėgom iš Lietuvos. Pabėgom jo iš Šveicarijos, tai yra bus, o šveicariškams, kadangi ne Europos Sąjunga ir ne NATO valstybė, visas bus aiškinamasi asmeninės atsakomybės, kas naudoja valstybės žinybas ir valstybės institutus kaip instrumentus savo asmenybės, asmeniškai, kaip žalimas, asmeniniam gėriui siekti. Ir jų yra kiekvienam institute, kurie paskatinti kažkokių tokių veikėjų, atlieka misiją, kur yra šiai dienai prieš žmonės, prieš teisę, prieš jų pinigus teisėtus ir taip toliau. Mes reikalausim asmeninės atsakomybės. Ir va čia Gentvilas teisingai sušnipštė. Kas tu toks? Ką tu čia aiškini? Ir Gentvilas yra pavyzdys visiems, kad reikia pagaliau atsistoti ir pasižiūrėti, ar tau siūlo čiulpti Šurajevas ir tu kaip žemaitaitis nuslysti tik tais parodęs veidelį, ar tu iš tikrųjų gali duoti snukį. Arba gali čiulpti. Arba gali čiulpti. Tai vat paskutinė geneli Gentvilo frazė ir ryštingos sakys. Kas yra Landsbergis, kuris niekad nekvietė valdančiųjų pasitarti, kad pas jį eitų opozicija? Na, jis turėtų įvertinti savo elgseną iki šiol, kai niekarto, kaip didžiausios valdančiosios partijos atstovas, nekvietė pasitarti. Nieko. Dabar sukviečia visus ir sako, pasitarkime dėl pasileidimo, nes jūs visi pasileidę esate ir kažkokie neskaidrūs. Kiekvienas asmeniškai turi įrodyti ką nors, o šiuo atveju atvirkščiai. Gabrielius Landsbergis turi įrodyti asmeniškai, kad kažkas yra prasižengęs, o ne užmesti kolektyvinės atsakomybės. Taigi aš noriu... Būtinai noriu kirsti, tiesiog negaliu... Negalėjau. Mhm. Gentvilas šitoje vietoje yra visiškai neteisus. Kokio velnio Lietuvos prezidentas Vytautas Landsbergis turėtų kažką kviesti? Tai yra tarpininkas, be abejo, Gabrielius Landsbergis, viskas yra tvarkoje, reiškia. Bet, nu, kodėl Vytautas Landsbergis turėtų kviesti kažkokius Gentvilus, tos, kad ir valdančios koalicijos pasitarė. Nuo kada Vytautas Landsbergis su kažko tarėsi? Nu, čia, šitoj vietoj čia prašovė Gentvilas. Tai yra, nu, jis tiesiog neteisus, niekas nieko neturi kviesti. O aš noriu priminti, vat, ką tu prieš tai sakė, ir dabar, biškį, iš tos pusės, kad mėlėjai, biškį, susigriebkit. A kodėl bijo dabar Landsbergiai šito ir visi kiti? A jūs palikit dabar iki kadencijos pabaigos ir jūs pamatysit, kad jiem reikės tais 24 metais atsakomybę prisimti, kas atsitiko. Ir dabar jo momentas geras, sukelt chaosu ir šitam, kaip sakant, sujauktam dumble kolektyvinė atsakomybė išplaukti ir gauti naują jūsų mandatą ant 4 metų. O gal net dar perkalti prezidentą, pasimti jo postą dar 5 metams. Jūs įsivaizduot, apie ką jie kalba? Tada susitvarkys galutinai visas spectarnybas mūsų viršvalstybinis valdymas, kuris jiem nurodinėja. Nu, manau, tada jūs karo, tada nesakykit, kad mes, kaip sakant, atsidėdami trysę, jūsų neperspėjom, vadinasi. Aš turiu apginti nušvitusi žmogų. Nu, privalau apginti, kaip daktaras. Nu, prašau. Jis nekaltas. Jisgi iš paralelinio pasaulio. Gitam pokalbį su manim mes išsiaiškinom pačiam pokalbio gale, kad jis paraleliniam pasauliu. Ir užtat jisai nekaltas yra. Ir negalima jo kaltinti. Jisai dabar šventas ir nušvitęs.
Taip, jisai bus šventas ir nušvitęs, ironizuoja, šventas nušvitęs, kai bus areštuotas turtas šito milijonieriaus. Kaip pavyzdžiui, čia kaip teismas, jums, teismas. Kaip mūsų bažnytinių pelių sąskaitos bus areštuotas? Teismas nuspręs, nes jie elgiasi, pavyzdžiui, mūsų sąskaitas be jokių teismų uždarinėje, nu, jam tas galima. Tai šiuo atveju teismas nuspręs ir darbas kolonijoje, jokių tenai kalėjimų, jokių ten sušaudimų, giljotinų čia, nes darbas kalėjime yra katastrofiškos gatvės Vilniuje, čia vien kiek darbo duobės visas užtaisyti. Rankiniu būdu lentelę bus galima prikliuoti. Šitą duobę užtaisė Gabrielius Landsbergis, pavyzdžiui, savo žmoną.